Sveiki! Reliatyvumo teorija yra viena garsiausių 20-ojo amžiaus mokslinių teorijų, aprašanti daug įdomių reiškinių, tokių kaip laiko sulėtėjimas, ilgio sutrumpėjimas, masės padidėjimas, arba net tai, kad masė ir energija yra ekvivalenčios. Su ja iškyla ir dviejų paradoksas, kur nagrinėjami yra greičiai artimi šviesos greičiui, atominio sprogimo energija, ar netgi stipriausi gravitaciniai laukai. Viskas šaunu, bet kas iš tos teorijos mums, paprastiems žmonėms? Ši trumpa fizikos paskaita yra apie reliatyvumo teorijos taikymą kasdieniame gyvenime. Atrodytų, kad įprastomis sąlygomis reliatyvumo teorijos efektai bus nykstamai maži, bet vis tiek nemažai reiškinių ir prietaisų ją įskaito. Be jos jūsų telefone esantis GPS navigatorius tiesiog neveiktų. Jos dėka mes galime paaiškinti, kodėl auksas yra geltonas, kodėl gyvsidabris yra skystas kambario temperatūroje. Reliatyvumo teorija paaiškina ir elektromagnetus, atominės elektrinės ir mus pačius. Ji viską tiksliai aprašo ir nusako mechanikoje, elektrodinamikoje, optikoje, branduolinėje fizikoje ir taip toliau. Iš tikrųjų, reliatyvumo teorija kartu su kvantinė fizika sudaro šiuolaikinės fizikos karkasą. Prieš 100 metų Einšteino suformuluota reliatyvumo teorija yra grindžiama teiginiu, kad fizikos dėsniai visur yra vienodi. Teorija paaiškina objektų judėjimą erdvės bei laiko atžvilgiu ir gali būti naudojama numatant tiek juodųjų skylių egzistavimą, tiek šviesos išsikraipimą dėl gravitacijos poveikio, gravitacinės bangas ir taip toliau. Vat pavyzdžiui, astronomai iki Einšteino reliatyvumo teorijos atsiradimo visur taikė Niutono dėsnį, tam, kad aprašytų dangaus kūnų judėjimą, apskaičiuotų ir gautų sutapimus su savo stebėjimais. Bet vienas dangaus kūnas negalėjo būti paaiškintas. Tai yra artimiausias Saulei Merkurijus. Merkurijos planetos orbita sukosi aplink Saulę žymiai greičiau negu turėtų suktis dėl gretimų planetų poveikio. Merkurijus skrieja aplink Saulę elipsę ir ta elipsė irgi sukasi aplink Saulę ir gaunasi sudėtinga trajektorija, primenanti gėlės žiedo pavidalo ornamentą, rozetę. Taip? Tai šį sudėtingą judėjimą tiksliai aprašyti gali tik tais bendroji reliatyvumo teorija. Taigi, valio Einšteinui. O lygiai prieš metus Physical Review Letters moksliniam žurnale mokslininkai įrodė, kad Einšteino bendroji reliatyvumo teorija yra teisinga iki nepaprastai didelio tikslumo, nepaisant to, kad jie egzistuoja daugiau nei 100 metį, taip? Taigi tyrimą atlikusi komanda norėjo išbandyti bendrosios reliatyvumo teorijos silpnojo ekvivalentiškumo principą. Šis principas teigia, kad visi objektai, nepaisant jų masės, jų sudėties, turi laisvai kristi tam tikrame gravitacinėme lauke, kai pašalinami yra tokie veiksniai kaip oro pasipriešinimas. Taip, tai norėdami tą padaryti, mokslininkai išmatavo laisvai krintančių objektų pagreitį ir eksperimentas atliktas buvo prancūziškame palydove Microscope, kuris buvo paleistas dar 2016 metų pabaigoje. Aišku, vienas garsiausių silpnojo lygiavertiškumo principo bandymų įvyko dar Apollo 15 misijos metu, kuomet astronautas Davidas Scottas vienu metu numetė plunksną ir geologinį plaktuką ant Mėnulio paviršiaus. They'll hit the ground at the same time. How about that? Panašiu stiliumi Microscope tyrė laisvai krintančias bandomąsias mases pagamintas iš platinos ir titano lydinių. Elektrostatinės jėgos išlaiko šias mases tose pačiose santykinėse padėtyse viena kitos atžvilgiu. Ir bet koks skirtumas susidarantis naudojant šią elektrostatinę jėgą bus nulemtas šių objektų pagreičių nukrypimo. Ir šio tyrimo kulminacija atskleidė, kad laisvojo kritimo metu šių objektų pagreitis skiriasi nedaugiau kaip 1 iš 10/15. Tai yra 0 ir labai daug nulių po kablelio. Taip? Tai reiškia, kad nerado jokių šio silpno ekvivalentiškumo principų pažeidimų. Ir vėl šlovė reliatyvumui ir Einšteinui. Kalbant apie fiziką ir kokie efektai ateina iš to, taip, tai Einšteino reliatyvumo teorija teigia, kad nėra jokio absoliutaus atskaitos taško. Kiekvieną kartą matuojant objektų greitį
arba kaip jis patiria laiką. Visi matavimai turi būti atliekami kieno nors atžvilgiu. Antra, šviesos greitis yra pastovus, nepaisant to, kas jį matuoja ir kokiu greičiu juda jo matuotojas. Šviesos greitis yra vienodas visomis kryptimis. Trečia, nėra didesnio greičio už šviesos greitį. Ir ketvirta, E lygu mc kvadratu. Relativity that mass and energy are but different manifestations of the same thing. Sakoma, kad energija lygi masiai padaugintai šviesos greičio kvadrato. Kitaip tariant, masė ir energija yra tas pats. Taip pat, bet koks objektas atsidūręs didelės gravitacijos lauke patirs laiko sulėtėjimo reiškinį. Pavyzdžiui, tokį stiprų gravitacijos lauką kosmose kuria mūsų planeta Žemė. Tai eksperimentai tai ir patvirtina, lyginant du atominius laikrodžius, iš kurių vienas ant Žemės paviršiaus, kitas aukštai skrendančiame lėktuve, tai ant Žemės esantis laikrodis ilgainiui pradėjo šiek tiek vėluoti. Tačiau, norint įsitikinti reliatyvumo efektais, jums nebūtina stebėti erdvėlaivių lekiančių greičiais artimais šviesos greičiui. Į reliatyvumo teoriją atsižvelgiama palydovinėse navigacijos sistemose, tokiose kaip pasaulinė vietos nustatymo sistema GPS, Beido, Galilėjo, taip. Ir kam jums reikalinga ta Einšteino teorija, paklausite. Imtuvas jūsų telefone priima signalą iš palydovo ir daro kelis dalykus. Pirma, jis paima informaciją apie palydovo orbitą ir tikslę jų padėtį erdvėje, taip, kur jie yra, ir pagal signalo praėjimo laiko nustato tikslo atstumą, taip, greitis kart laikas duoda atstumą iki jo, taip. Ir turint šią informaciją yra sprendžiama nesudėtinga geometrinė užduotis. Taip nustatoma jūsų padėtis, lokacija. Bet kad jūsų GPS navigacija veiktų deramai, palydovai turi įvertinti reliatyvumo poveikį. Taip yra todėl, kad palydovai nors ir neskrieja šviesos greičiu, bet jie skrenda gan greitai. Dėl didelio greičio, kuris yra lygus apie 4 km į sekundę, paviršiaus atžvilgiu, taip, laikrodžiai esantis tose palydovose sulėtėja. Ir per dieną jie atsiliks per 7,2 mikrosekundės. Kita, gravitacija ten, kur yra palydovai, taip yra 17 kartų silpnesnė negu ant Žemės paviršiaus. Laikas tekės greičiau. Tai per dieną prisidės plus 45,8 mikrosekundės. Taigi suma sumarum, suminis efektas duos 38 mikrosekundės per kiekvieną dieną. Jeigu GPS veiktų pagal Newtono logiką, tai mes turėtume net 11 km paklaidą į dieną. Tik taikant Einšteino reliatyvumo teoriją galima į tai atsižvelgti. Kad viskas veiktų taip, kaip reikia, signalai iš palydovų turi būti sinchronizuojami. Kiekviename iš jų yra įtaisyti atominiai laikrodžiai, kurių paklaida bus 1 sekundė 4 milijonų metų. Taigi GPS palydovuose taisyti atominiai laikrodžiai tiksliai sureguliuojami, atsižvelgiant į laiko skirtumus, atsirandančius lyginant su Žemėje esančiais laikrodžiais, nes kitaip sistema tiesiog neveiks. Dabar jums kyla klausimas, o kaip taip yra, kaip veikia patys atominiai laikrodžiai, bet apie tai aš papasakosiu kitame epizode. Dabar mes bendrai kalbame apie reliatyvumo teoriją ir GPS, taip. Pavyzdys. Dvidimensinis atvejis, taip. Užtenka tada 2 palydovų, bet jūs nežinote paklaidos, kur esat ar čia, ar čia. Papildomas palydovas gaudys signalą ir jis turės lygiai tokią pat paklaidą, bet ieškant atitikimo matysite, kad visi susieis viename bendrame taške. Puiku. Praktikoje 3D atveju, taip realiam pasaulyje, naudojame 4 palydovus. Na, esmė ta pati. Vat, kodėl reliatyvumo teorija yra tokia svarbi. Reliatyvumas taikomas yra ir geodezijoje, taip nustatant aukščius. Su atominiais laikrodžiais net išmatuojamas yra kalnų aukštis. O didesnis aukštis, to gravitacija yra silpnesnė. Tom laikrodžiai eina greičiau. Ta ir išmatuojame. Bet labiausiai stebina pasiekiamas matavimų tikslumas. Tikslumas yra centimetro eilės. Pavyzdžiui, turite 2 atominius laikrodžius, pastatote vieną priešais kitą, taip, ir galite išmatuoti bet kokį laiko sulėtėjimą, kuri įtakos reliatyvumo teoriją. 2020 metais pakėlė atominį laikrodį į 450 metrų aukštį. Gavo mokslininkai tikslumą aukščio, taip, su paklaida 4 cm. Puiku, valio Einšteinui. Toks aukščio įvertinimas, tai bus universali sistema, tai yra chronometrinis niveliavimas, taip, laikrodžio dažnių palyginimo metodas. Ir
projektuojant namus, tiltus galima naudoti bus, įsivertinant žemės drebėjimą, ateinantį tsunami, ar beieškant tamsiosios medžiagos kosmose, įskaitant gravitacinę laiko sulėtėjimą kosmoso kelionėms, taip, kosminėms GPS-ams. O pabaigai kažkas šmaikštaus, dėl reliatyvumo laikas slenka greičiau, kuo toliau esate nuo Žemės centro. Tai reiškia, kad jūsų galva sensta šiek tiek greičiau negu jūsų kojos. Taigi prisimindami Einšteino reliatyvumo teoriją pagalvokite, kad jūsų kojos yra šiek tiek jaunesnės už galvą. Na, šiam kartui tiek, iki kito susitikimo su trumpa fizikos paskaita. Iki.